Didžiosios kunigaikštienės Birutės Ulonų batalionas. Eina Birutė į savo batalioną. Bando įsiveržti. Sakiau, kad paprašytų kokio granatsvaidžio savaitgalį. Sveiki, bičiuliai, šiandien esam Alytuje. Ir esam jau privažiavę su dvirkom prie Vizgirio pažintinio tako. Taip. Tai vat, varysim šito taku. Su dviratukais. Taip, mūsų žygis, Gabrieliu, man prašau dėmesio, mūsų žygis buvo toks, kad sugalvojom ekspromptų žygį, tokį, ne žygį, bet bus toks labiau pasivažinėjimas, nes man po baidarių skaudo nugarytė, bet vis tiek negalim sėdėti namuose ir norim labai gamtą. Tai įsimėtėm į autobusą dviratukus, tai Gabrieliu? Taip. Ir atarėm į Alytų ir šiandien ištyrinėsim visus gamtinius dalykus. Objektus, o rytoj varysim į Punios šilą, nes tai, ten nesam buvę. Nesam buvę Punios šilė ir aš labai labai noriu ir labai laukiu rydienos, nes į toj bus šildesnė diena ir nebus tokio šalto vėjo. Taip. Viskas. Viskas, kačių maistas. Pilnas parkas geriau. Kažkas nerealaus. Vien gėlynai. Svarbiausia, šitas visas grožis yra vos, nu, praktiškai pačiam vos ne Alytuj. Nežinau, mes čia kelių šimtus metrus praėjom už Alytaus, nu, iš principo šalia Alytaus. Nežinau, kas Alytuje gyvena, tai čia tikriausiai atvaro palisėti pavaikštis, pasidžiaugti ir į gamtą. Čia apie aukštūnę gigūnę. Matėjai va? Šmiškai galite pamatyti ir medžio kamienas iki bus aukštyn. Ne bet kam ir ne bet kada. O gali jinai pražysti tik po 6, o kai kada net po 17 metų. Ar tu įsivaizduoji kokie neypatinga? Jo, mes esam matę dar vieną vietą su Gediminu tokią. Tai mano naujas dviratukas, kurio vardas yra Persikas, taip sugalvojo ponas Gabrielius. Ir dar Persikui mes užsakėjom lipduką, kuris turėtų būti su Lietuvos vėliavyte. Užsakėm, bet kažkaip ilgai jo nepagamino. Tai Gabrieliu, įdomu kodėl. Stringa dėl COVID-o, stringa. Čia viskas dėl COVID-o. Pasimėtis mano vaikina šiandien. Bet tarp kitko galiu pasakyti Gabrielį. Gabrielį, pritari, kad Dzūkijos žmonės yra daug malonesni negu, pavyzdžiui, Kauno? Pritari? Pažiūrėkai, šiandien atvažiavom. Atvažiavom į Alytų ir labai daug palaikančių žmonių buvo. Jo. Tarsi, visi tokie sako, vau, šaunuoliai, važiuoju su dviračiais, su krepšiais, keliautojai. Nu, ta prasme, labai faina ir ten, ta prasme, tai fainai. Daug žmonių ir ten, sakys, nežinau, rodo. Laikus. Laikus, iš karto spaudžia laikus, net jo. Nereikia nieko reklamuoti, iš karto laiką meta, taip? Taip.
Taip. Tai va, viskas. Judam toliau. Privarėm prie dar vieną. Vieta, kur gimsta naujos sengirės. Kokios storių medį, tu pažiūrėjau. Čia pabandė kapkavinti, ne, čia tavęs trijų reikia. Ei, savo, bet čia tokie kaip, vat, senė, tu įsivaizduoji, jeigu varysim į Punę Šilą, ten turi būti tokių irgi medžių. Daug. Nes ten sengiriai tokia sena. Tu pažiūrėjau. Nu. Ei, na, savo, tai žvoks tvoras. Geras. Aš labai norėčiau, vat, aš labai norėčiau, kad Lietuvoje būtų tokių girių, kaip šitas medis, kuo daugiau, kad būtų saulė, tokie, įsivaizduok, dabar mes vaikštėtum po mišką, turbūt, kad būtų stovių medžiai. Nu, nerealu. Tai čia, kai, žinai, per filmą. Vau. O, tik iškiai kapustai žydė šitai. Man atrodo, žiedai irgi valgomi, žinok. Pagaliau privažiavom piliakalnį šalia Nemuno. Čia tikriausiai šiuo kaip gyvenvietė buvo visi. Ar koks, nežinau. Tai ten ir buvo varysyti kaip piliakalnį su gyvenvietė. Bet atsiduok čia, nežinau. Bet tai įsivaizduok kaip faina. Kaip čia kalvota, nu, nerealiai. Bet čia, jeigu gyvenvietė buvo, tai aš įsivaizduoju, kaip visiems ten užknisdavau vaikščių į viršų. Nes čia kalvos, tai nerealios. Kažkur jau žaisdina, bet ačiū Dievui, aš be termo kelnių. Tai yra žinia. O šiaip tai norėjau pasakyti, va, Gabrielis, ko džiaugiasi. Šiandien sako, tik nesužeisk, tik tai ne, ką... Šiuo krepšiuku jisai džiaugiasi kaip savo vaikų, labai patenkintas, investavo vaikinas, nu, gal laikys ilgai, iki senatvės, nu, pažiūrėsim. Bet žodžiu, norėjau tą pasakyti, kad čia šitas krepšys jau yra kaip vaikas. Atsargiai, atsargiai, virutėlė, virutėlė. Šiaip nusileisim, nusileisim ir galėsim važiuoti po to prie upės. Tokelis yra. Taip, paliupė. Jo, būtų labai faina, nes norim prie upės pasidžiaugti. Taip. Grūtė ką tik nuskandino savo vieną batą. Sugalvojo pasivaikščio tupelio dugno. Siaubas, nu. Skanaus, kas valgo. O Birutė. Nežičiukas įvirto į upelį. Nebeliško, taip niekur tas maišas nesidės. Jeigu dabar mano kolegos matys šitą video, tai jos viską supras, kad sakys, tai Birutėlė, visada gyvenime, jeigu atsitinka, tai va, iš netyčių, bet čia tikrai buvo ne. Čia buvo neapgalvotas sprendimas ir dabar tas sprendimas gali kainuoti man pūslės uždegimą arba tiesiog... Šlapia kojinė. Ta visas tas nueis į nugarą vėl nuo tos drėgmės, nes batas tai kiauri šlapias. Tai va, Gabrielis dabar yra be kojinė, be kojinės. Susivyniojo. Aš užsidėjau. Be kojinės, o Birutėlė yra su kojinė ir su plastiku. Paskutiniu maišeliu, kad neperėm su drėgmės, tai jeigu kažkiek gyvensiu, pažiūrėsim, kaip čia bus. Panelė, kodėl jūsų kojinės skirtingos?
Panelė, jums tu ir padarysi. Išrašės vėlnių. Tu padarysi vieną lygį. Prijoma. Tai va, tai rekomenduojam šitą taką ir rekomenduojam dabar, kol dar ir pavasaris, kur žydi čia visokiausios gėlytės, toks kaip kilimas visur aplink. Paukščiukai čiulba, geras oras. Tai va, iš tikrųjų labai čia gražu, daug visokiausių augalų, paukščių, gyvūnų. Sutvarkyta vieta, nėra kažkokių, neradom kažkokių šiukšlynų, šiukšlių paliktų. Visi atvažiuoja kažkaip tvarkingai. Daug takų, tik tais galbūt nes ne su dviračiais čia reiktų, o su kojomis, žodžiu, kabavotis. Aš galvoju, kad reikėtų eiti pėsčiomis, įsidėti filmavimo reikalus, kas filmuoja paukštukus, nes tikrai vieta nuostabi, aš net nesitikėjau, kad Alytuje yra toksai nuostabus draustinis. Ir man tie, pavyzdžiui, medžiai tai bubrėlė, tie medžiai įspūdingi, stori. Didelių ažalų. Man čia yra vienintelė vieta Lietuvoje, kur pirmą kartą pamačiau tokį kilimą. Ta prasme, tokį augalių, tokių gėlių kilimą, tai yra vienintelė vieta. Pirmą kartą, pavyzdžiui, aš matau. Ir tai negaliu patikėti, kad tai yra šita vieta beveik mieste. Ta prasme. Tai bet žiauriai faina, kas Alytuje gyvena, tikrai... Verta užsukti. Taip. Dabar išlindom su Šile į vakarinį Alytų ir čia mes išeinam, čia labai mažų žmonių. Ir ką dar pasakyti? Temsta ir nepasiemėm ciklopų, va. Ai, ciklopų tai ir nereikia, bet žodžiu, mes jau, aš norėjau Gabrieliui parodyti ir parodžiau tuos painius varpelius tam parke, kur yra skambinti. Va, kad visi, kas moka skambinti, važiuokite į Alytų ir parodykite savo muzikos įgūdžius. Dabar mes einam į ieškoti tilto. To milžinžio tilto ir dar užlipsim gal į piliakalnį, ar ne? Taip. Tai viską ištyrinėsim, nes rytoj laukia kitas žygis. Štai čia yra Alytaus tiltas pėsčiųjų. O tenais nerealiai apšviesti medžiai, labai gražiai. Tai būtų koks ruduo. Rožiniai, geltoniai, šviesiai žali. Geras. Jau pačioje jų Nemanas. Dabar lipsim į tą piliakalnį. Ten aukštai. Tai prasme, kaip rodytų tai, ką. Nežiūrėjau, pažiūrėjau, labai man patinka tie tokie metaliniai dalykai, kaip baltų kultūrą, atrodo, bet gal čia ne baltų kultūrą, bet kiekviena, vat būtent tos rankos skirtingai ir kiekviena kažkokios, vat kaip motina yra, viena kažkokia, o kitoje, dabar sino kaimai, ne? Tai gal labai. Gal dabar jau lipam. Šiaip ne taip užsiriupštėm į viršų. Bet tai čia toks piliakonių kompleksas. Mes atsikome.
spa. Ten norėjai pasakyti? Jo, Piliakalnių spa. Nuostabi saulėlydis.